Tai sveiki, aš Renardas, kas nepažįsta manęs, aš čia dariau tokią audio kolonkę, nieko labai nuostabaus, bet, nu, tokio, kadangi man reikėjo tokios kaip nešiojamos bluetooth kolonkės, kuri groja, tai aš sugalvojau pasidaryti tokią, nes turėjau po kompiuterio kolonėlės, kurios nenaudojamos stovi namie, tai kodėl ne. Tai mes aš jas kažkada labai seniai gavau iš draugo, nes tuo metu reikėjo jos ant mikrolabo B56 tokios kolonkės, baisiai prastos, pusantro vato tipo jie sako, kad viena kolonkė yra ir jos, kai jungi kompą labai birzgia, tai tylos jom neįmanoma būti, ten reikia šitą ground loopą panaikinti su jom, kad normaliai veiktų. Va, tai ilgą laiką pato rinko dulkės, nenaudojau aš jų, atsirado dabar nesiniai poreikis. Tokia kolonkė turėt kaip ten tos GBL ar dar kažkokios būna. Pirk, nenoriu, kam leis pinigus šitą gulį, pas mane galvoju, nu kažką reikia ją transformuoti kažkaip. Pradėjau domėtis aš, susipadariau tokią idėją, kad būtų toks kaip stand-alone prietaisas, ne? Kad su baterija reiškia, nu kaip nešiojamas toks bluetoothinis tas ir kad papildomai turėtų audio išvedimą į kitus prietaisus kažkokį, nu jeigu norėčiau tarkim čia pasijungti į auksą įkišų. Ir groja. Tai audio švietimas gale yra ir normaliai veikia toks gaunas kaip medija centriukas, ar taip čia pavadinu. Jis ir atrodo kaip medija centriukas dabar špiegi. Nu va, tai pradėjo aš domėtis, žiūriu, kad yra tokie AliExpress'e nusipirkti dalykai. Va, toksai grotuvas, jisai reiškia turi USB, SD kortelę skaito, radija, bluetooth'as, auksis palaiko. Žodžiu, visi dalykai, kurių pirktinės kolonėlės neturi realiai, skyrus bluetooth'ą. Ir va, tada jį galima naudoti faktiškai visokiuose įrenginiuose, ten jeigu konstruoja, arba jeigu kažkokia ten magija turi, kuri galbūt ten kontroleris, jos bordas voks nusprogo, bet ten viskas toliau veikia, tai galima šitą išpjovų skylę įdėti ir viskas ten toliau veikia. Tik aišku, turi jungtis į stiprintuvą kažkokį tai. Tai aš panaudojau PAM 8.4 0 kažkokį ten. Nu va čia kur paveiksliukai jau. Ir jisai va tas grotuvas jungiasi į stiprintuvą. Jisai būtent 3 vatams skirtas, 3 vatų kolonėlė. Ir va, tada gaunasi kolonėlės. Tai kai aš mikrolabo kolonėlės išardžiau, va čia pasirodo, jos iš tikro yra 3 vatų kolonėlės. Kiekvienas speakeris po 3 vatus, o mikrolabas deklaruoja, kad pusantro vato. Tai matyt, jie biškį tą galę numažina su savo ten tuo mažiuku stipriaku, kur ten yra tas į USB jungiasi ir damaitinimas pasiduoda. Ir reiškia turbūt, kad iš USB tiek neišeina srovės, tai dėl to ją sumažina. Va, tada čia, kai jau gavau detalės, pasijungiau viską ant stalo, kaip pasiklausyti, kaip čia groja. Viskas atrodo fainai, viskas veikia. Kai nėra uždaros tokios erdvės, kaip kad nėra tokios dėžės, kur kolonkės sumontuotos, tai atrodo, kad ten biškį plerpia viskas, bet grojo vis iš tikro. Va, nusibraižiau per pintą, čia brėžinį tokį. Reiškia, tada per pintą paspaudė mygtuko kombinaciją ir gauni tokį brėžinį. Reikia žinot, kas spausta. Jo. Tada, turint tą brėžinį, jo tada pradėjau daryti grilsus tokius. Šitiem būtent speakeriam tokio dydžio grilsų niekur nėra, mažiausių, kurios radau nusipirkti. Apskritai net Lietuvoje nėra, iš viso jų pirkti kažkaip neradau, matyt neįnamą prekį. Tai ir tai, tik tai 3 inšai šitas yra. Tai man netiko, reikėjo dar biškį apkarpyti, taip kampuotai, kad man tiktų dar. Tada bateriją susiklėvau, čia tokia gavos apie 3,5 antrą valandės kažkur tais, tai jau laiko žiauriai ilgai, kažkada čia, kai per vieną ten renginį benchmarkas toks ale buvo, tai grojo kokias 4 valandas ištisai ir tik pusę nusėdo bateriaikos pagal šitą indikatorių, kur čia jis įrodo. Kraunasi, tai aišku, jeigu nuo 0 iki 100, tai turbūt keurą parą reikia palikti. Nes nuo... Tai nežinau, kažkada 500 ar 600 mA gal būtų. Kažkas tokio. Nu, išlieto, bet užtikrintai.
Va, nu tai įsipjovus lazerio, ten pradėjau klijuoti, visą tą spikerį surinkau, susiklėvau, nusidažiau, pirmą nusidažiau, po to susiklėvau. Ir va, taip einasi, viskas viduje taip atrodo, ten atrodo kaip vidų puvo, bet iš tikrųjų viskas ten labai faino organizuotai. Ir, reiškia, tokios buvo problemėlės paskui iškilusios, kad interfeisas, kurį pirkau, šitas interfeisas būtent dabar, jisai nėra šūdas. Tas pirmas, kurį pirkau, yra šūdas, štika. Tas kvadratinis toksai, kur nuotraukose pirmose matėsi, jisai yra šūdas. Nes būdavo, kad tik tai gavus, normaliai veikia tik tai bliutūfas ir tik tai mikro SD ten, skaitytuvas. Iš jo tik normaliai skaitė. O kai jungi radiją, tai po kokių 4 minučių paima jis įsijungia, jeigu jungi kažkokį kitą maudą, irgi jis groja, atsijungia. Ir po kelių dienų, iš vis jisai pradėjo jau ir bliutūfas grybaut pradėjo, ten nieko nebeveikia normaliai. Tai aš dausiu sakiau kitą. Ir jis 3 voltą buvo netinčia. Ne, ne, ten gerai viskas buvo. Tai aš net buvau jį pajungęs prie mūsų to reguliuojamo maitinio, galbūt ten srovėmės jis tada, kokį reikia, viskas ten tikrai netrūpo. Ir vis tiek, nu, paaiškėjo, kad tas prastas yra. Užsisakiau tada kitą, kur dabar įdėtas, jisai jau, anas buvo kampuotas, šitas yra apvalais kampais toksai. Nu, tai čia tipo. Tai ir ant mainboardo jo parašyta, anas buvo V2, šitas V2, V1 kažkas tokio. Atsiai taip skiriasi. Bet iš tikrųjų šitas tai improvementas didelis nuo ano skaitosi, nes atsimena, kur baigė groti, nečirškė taip žiauriai baisiai, kaip ten anas, kad buvo garso jo reguliavimas irgi toks neblogas, jau kolonėlės neplertė visiškai, jeigu ant maksų užtrūsta, tai nereikia ten varžų montuoti papildomai. O bus konverteriai, tai pasirodo, šūdas yra dėl to, kad kiniečiai, aišku, jie nerašo tikrosios ten tos jo srovės atidavimo, kaip kad iš tikro yra. Čia pamatavos ant mūsų prietaiso lauda, tai ten, kur rašo, kad 1 amperą atiduoti turi, tai atiduoda vos 600 mA. Jeigu parašta 1,5 amperą, tai vos 1 amperą atiduoda. Tai nieko gero. Galiausiai pasilikau prie to, kad kažkokį tenais, nu, kažkokį kitokį visiškai užsakiau, kur dar nesu matęs tokių spalvų net. Užsakiau ir įdėjau čia, tai jisai. Tai, vadu, tai aš galiausiai pasilikau prie boost konverterio, kur dar tokio nebuvau matęs, užsisakiau čia naują kažkokį juodos spalvos. Tai parašyta, kad 1,5 amperą, nu tai ten 990 kažkiek miliamperų ant laudo rodo. Nu tai va tas tiko, iš tikrųjų, max garsą, jeigu padarai, tai jau jeigu būt skalina neblogai muzika, tai srovės dar užtenka. Anas interfeisas būdavo tarp kitko netgi, kad net jo ekraniukas ten net mirksi, nes neužtenka jam srovės ir galiausiai atsijungdavo, nes kažkas užlūžo. O aš ir tenkai. Iki 5 voltai. Nu, šitas boost konverteris, taip 1 amperas ant 5 voltų. Tai realiai pamatavus ant mūsų to reguliuojamo maitniko, tai ima jisai, jeigu makstant, kai jau pumpuoja tas bosavykas, tai ten ir būdavo, kad 900 mA maksai ten būdavo kažkaip taip. Nu, tai užtenka dar, biškį lieka. Va. Šiaip tai čia, jo, savo blogį aš aprašęs viską, jeigu ten įdomu, detaliau. Batarkė 3.7. Jo, nes ten jos sujungtos taip, kad būtų viena celė, kaip 4 celės iš laptopų refurbišintos. Ir va, sveria jisai, biškį dit batarkė sveria daugiaus. O nedėjai tos kempinės vidų? Ne. Nebarška? Ne, man sakė, kad vatos galima. Man sakė, kad vatos galima prikišti vidų, tai bus atsit geresnis. Nu, kažkos, geria, tu skandės. Reikia pabandyti, kaip čia jis įskambė. O demencijas skaičiavai iš kokias ar šiaip iš akies darėjai, kad tiesiog... Iš akies iš tikrųjų. Aš iš akies žiūrėjau čia tos akustikos teorijos, aš ten net nebandžiau gilintis kažką ten. Man iš bilę iš akies susidėjau, kad būtų
iš pločio ir iš ilgio, tiesiog išdėliojimas atitiktų man viską, daugiau nieko nežiūrėjau. Nu, taip, laukia užtenka to garso. Aš iš tikrųjų buvau nustebęs, kad biški pasijungus atrodo, kad garso kokybė geresnė netgi, negu kad iš kompiuterio tas, kai būna mikrolabo kolonėlės, tai jos ten ir žiauriai kažkaip kai skarbonkė garsas toksai. Kažkaip labai įdomu, nu viskas experience'as visiškai kitoks negu tavo. Mikrolabas namienas ir geriausio audio vienintelis pagal kainą. Jeigu perki jų brangesnės kolonėlės, taip, čia tos, kur už 10 eurų. Tai nieko gero, žinau. Ar matmė, ar mikrolabas, ar žinai? Tai man šitą pasigamint kainavo 10 eurų iš viso. 6 eurai, jeigu nebūčiau iš naujo užsakęs kiek kitų detalių. O kažkokį tai voltage limiteris metas? Ne. Jo, tai tas modulis, kuris krauna, jis taip pat turi ir baterijos ten išsikrovimo protection. Kad ten... Modulis prieš bus konverteris tavo stovė ar už? Prieš. Jisai iš karto iš baterijos ima ir reguliuoja viską. Tai gal visai neatiduoda pakankamai savies, jeigu tau boosteris nebūtų? Gal, aš taip ir galvojau. Vat jisai matosi ten, vat čia jisai po tuo yra. Ne šiaip tai labai keista, bus konverteris kas? Moilas ir fondikas gali yra. Tai kad, nu, fondikas kuo didesnis, kuo daugiau talpos turės. Kažkaip... kad amperą už daugiau, ne 5 voltų, jisai būstina, man 4-2 tam atveju geriausiai. Nu. Man tas 5 voltai labai jau... Aš šitą turėjau įtarimą, bet nematavau, kiek jisai laudo atiduoda. Jeigu pajungus tiesiog būstai, tai to konverterą turi. Ja, bet tada celės numarinsis. Nereikia tiek būti. Čia gali būti... Čia gali būti sunku. Jo, jo, jo. Jeigu kur nors ten palieki ir pats eini kur nors gert, tai čia tada sunku reguliuoti. Okei, yra dar klausimų iš